devintasis jo taškas. Braunas vėl užfiksuota pražanga ir matysime dar du baudos metimus. Na, tiesiog baudų metimų vakarėlis čia Alytuje. Na, panašu, kad dzūkams tenka susitaikyti su pralaimėjimu. Keriamas kanteris dar atakuoja krepšį iš toli ir pataiko jis. Šį tritaškį krizdamas praktiškai. Kokie tolimi metimai šiandieną pasiekė tikslą. Problema dzūkams ta, kad tiesiog laiko praktiškai nėra. Keriamas kanteris negali tęsti rungtynių. Echodas kaip atrodo polime prieš lėtesnį Kšištofą Lavrinovičių. Lukauskis Leonavičius. Ir neįdėma pražanga. Ir anksčiau galėjo Janavičiai atlikti perdavimą. Vis tiek turi tą uoslę Gintaras Leonavičius. Gal nebe toks greitas, gal nebe toks šoklus, bet tas toks klaidinamas judesys vis tiek dar. Duoda naudos, žaidžiant vienas prieš vieną, ypač kai yra įgavęs patį.